Labas vakaras, labai malonu, kad pirmą kartą mūsų mieste, pilname popsinių saldainių, pilnu koncertų, kuriuose mes galime klausyti sekmadienio rondų ir visą kitą. Pirmą kartą, galbūt šiek tiek daugiau alternatyvos, pirmą kartą nuskambėjo signalai, kurie skambės ne tik šiais, bet galbūt ir sekančiais metais. Jūs matote tokį plakatinį plakatą, kuriame trys lelijos. Trys lelijos tai simbolis Alytaus roko klubo, kuris praktiškai pirmą kartą organizuoja šį koncertą. Tai nėra dar Grand festivalis, tai yra pirmasis bandymas, bet tai yra pirmo kelio pradžia. Ir mes tikimės, kad kiekvieną mėnesį roko klubo iniciatyva ir visai jūsų pagalba mūsų mieste įvyks po 1-2 renginius, kuriuose skambės ne tik radio ir televizijos nuvalkiota muzika, bet šiek tiek alternatyvos, šiek tiek įdomesnės muzikos, galbūt tiems, kurie gyvenime ieško daugiau negu rožinių saldainių. Šį vakarą, šį koncertą roko klubas nusprendė paskirti heavy metal gerbėjams, kurio Alytuje, kaip pasirodo, absoliučiai nėra. Na daug dieve, galbūt tai pirmasis akmuo į jų daržą ir jie atgims. Šį vakarą mes turime galimybę išgirsti 5 kolektyvus. Auka, Heraldika, kai kurie žinoma girdėti, Porfirija, 7-7 ir Rusonailė. Kaip nekeista. Man asmeniškai daugelis iš jų yra nepažįstami, nežinau, ar jūs juos esate girdėję, tie, kurie domisi tokia muzika, turbūt aplanko visus tokios muzikos festivalius, bet aš nenoriu jūsų varginti savo plepėjimu, to labiau, kad šis koncertas yra pirmas.